Sveiki, vat štai einame į susitikimą su transporto politikos komisare Violeta Bulc. Norime kalbėtis apie Rail Baltica. Žinom, geležinkelis jungiantis tris Baltijos valstybės su likusia Europa. Šiuolaikinis, greitas, patogus, reikalingas projektas. Pasilieka vis dar neaiškumų dėl to, kaip ir kodėl nesusitarė Baltijos valstybės konkrečiuose sprendimuose. Šiuo metu 120 milijonų eurų yra pakibę, kadangi nėra galutinio susitarimo dėl ekonominės veiklos. Tai štai apie tai ir daugiau kalbėsime su komisare.